penki. Įsivalykit savo žuklavietės, palikdami. Čia patarimas. Nes negražu teršti gamtą. Reikia kiekvieną kartą tu išvėti rinkti kažkieno šiukšlės. Tai tokia gaida, šiandien pradedam video. Ir kaip matot, už mano nugaros balskų tvenkinys. O dabar gražiau, kai apsirinkau šiukšles. Gražus medis. Tai va. Tuo įkrausim amuniciją, atvažiavom vakare. Pasėdėsim iki sutemų. Gal ilgiau, turiu lempą pasiėmęs. Ir turiu pasiėmęs. Taip. Kas čia yra, kai su viena ranka sunku atidarinėti. Kažkokios žemės. Turim sliekus, draugai mano mėly. Taigi, šiandien stovintis vanduo ir tema sliekai. Praeitą laidą balsavom. Buvo balsavimas, koks masalas bus išrinktas. Ir jūs išrinkote sliekus. Tai va, turiu naktinių. Turiu tų vadinamų lenkiškų. Čia turbūt drobeno skaitosi paprasti tie sliekai. Ir turiu mišlinių. Tai va, šiandien žvejuosim išskirtinai sliekų. Tai žodžiu, sliekai pagrinde 3. Pabandysim ir pakarpyt visų 3 ir paduot ant kablio. Žodžiu, visai, pažiūrėsim, kaip tas stovintis vanduo čia reaguos į mūsų sliekus. Šiaip balskai mėgsta sliekus ir gan ant vakaro neblogai sugaudydavau. Esu netgi pagavęs šamuką. Tik čia vanoj pusėj, va, parodysiu siurblinę. Tenais, ir va, kažkur bus nuotrauka, dar tebe turiu įsisaugojęs. Toks nedidelis šamukas. Iš antro karto jėmė. Tai va, mažiau kalbų, daugiau darbų. Ai, jaukai. Jaukai. Maišiau į ežeras mivardį. Ir karšis mivardį. Tai dar buvau tokioj žuklėj. Greitoj. Tai iš po to žuklės man liko dar. Tai dar dasidrėkinsiu ir tiks tas pats jaukas. Pabandysim, kaip balskuose jis veikia. O ten ta žuklė buvo tokia greita. Ai tiesa, tenais lydeką pagavau ant feederio. Tai mesiu video. Gali dabar pasižiūrėt, kaip jinai man užkibo. Ją kaip tik nufilmavom. Ir o su tuo metu pasiruošiu darbo vietą. Opa. Kas čia dabar toksai? Lydeka. Eina su. Kiebra ant slieko, lydeko skimba. Eina su. Pirmą kartą gyvenime feederio. Nu ką. Įsiruošiau. Beliko dugną prisiskanuoti ir greitai. Septemsta. Koks dangus, va. Tas medis tai toks biškį krypi. Bus naktį baisu. Ir šiandien turiu jums staigmeną.
Einam, pažiūrėsim. Ai, prieš tai, prieš staigmeną norėčiau parodyti kuprinę, tašę, krepšį. Kaip pavadins, taip nepagadins. Taip pat nuvardė gaminukas, bet žiauriai patiko. Žodžiu, kuprinės stalas, kietas va. Čia galima susidėti daiktus, jeigu žvejojat be platformų, ant kėdžių arba ant kibiro. Labai patogu, atsidarėjai, išsiėmėjai, susidėjai. Kas man labai patiko, tai didelis va, šoninis papildomas vietos susidėt. Žiauriai didelis, labai didelis tūris. Daug kas telpa, viduj dar čia papildoma kišenė. Nu žodžiu, labai superinis dalykas. Vien dėl stalo, zakuskė. Kažką rimto pasistatyti tikrai laikys, o tikrai reikia tiesiau pastatyti. Yra ant keturių kojų. Gerai, užteks čia bazarint. Mivardi, mivardi. Ir vyrukai, hebrite, jums dovanos. Taigi šiandien mano žvejyboje paskelbsiu konkursą. Kažkas mėgausis puodeliu aliuminiu. Kažkas valysis rankas į rankšluostuką arba nešios kažkas kepurėlę. Taigi trys prizai ir komentaruose reikia parašyti mivardį, būtinai prenumeruoti kanalą, spausti patinka ant šios laidos ir jūs tapsite vienas iš pretendentų, kažkurie trys laimės kažkurį tai prizą. Ir norėčiau labai pabrėžti, kad konkurso traukimas bus sekančioje laidoje. Tai nesvarbu, ar mano, arba kitų kolegų, Mariaus, ar Simo laida išeis, ten bus ištrauktas nugalėtojas. Tai yra savaitė praeina, nugalėtoją traukiam. Per savaitę, jeigu dar neatsiliepia laimėtojas, prizas grįžta į prizų fondą. Taigi, žiūrėkit mūsų laidas, pastoviai, reguliariai, ir tikrai sužinosite, kad laimėjote prizą. Rašykite mivardį, laiką, subscribe'ą ir sekančiai laidoje sužinosim, kas laimėjo šios puikius prizus. O aš einu žvejot. Tuoj nupuščia vėjas man. Nu ką, pirmą tašką kaip ir pasišėriau. Daviau vien jauko daugiau. Ant galo kelias šėryklas sukarpytų slieku. Karpiau mišlinuką. Tai va, dabar dėsime skabliuką. Atstumas 30 metrų ir pratraukiau. Dugnas vietom nešvarus, tai tokį švaresnį pasirinkau. Kabliuką 10 dydžio dedu. Nežinau, kaip čia filmuos ant vakaro, turiu lempą. Pasijungsim, matysim. Nes ant vakaro prasčiau filmuoja. Tai pavadėlis bandau dabar ilgesnį, paskui jau susitrumpinti reikės. Dabar dedu du gabaliukus mišlinuko. Nežinau, matosi, ne? Ir į karmuškę dar likusis lieka sudedu.
Nežinau, galvoju dėl antros miškirės, bet... Bet dar nežinau. Nu, dar lietaus sulaukim. Vienam krante šunį susipjovė. Gerai, kad ne šiam krante, nes nejaukiai būtų. Jau, nusprendžiau dar antrą meškerį susirinkti. Dar į kitą tašką. Galbūt arčiau kokį 20 metrų. Dabar ką padarysiu su antra meškerė, tai daug pakarpysiu slieku, tik pakarpysiu šį kartą lenkiškų didesnių. Gal kelis įmesiu tokį miksą, gal pakarpysiu ir kuo daugiau iš šeryklą ir iškart su kabliuku į kitą tašką. Pamatysim. Pirma žuvis. Ką turim antrą žuvį? Stambesnis plakis atėjo. Ir čia antrą meškerę, kur pasidariau antrą tašką. 21 metras. Kur iškart daviau ne iš startinį šėrimą, bet daug slieko pakarpiau ir kelias karmuškės. Tai sliekai bėgo. Tai dabar nežinau, gal bandyti tenai toliau dirbti. Su viena meškeriu. Nes su dviem, tai čia bus balaganas. Tai va, antrą meškerį padėjau. Taip, dirbsiu su 21 metru. Žiūrėsim,
Į ką vėliau dar patikrinsiu tą kitą tašką. Turim. Nu ką, turim karšiuką. Turim gleivių, kaip sakant. Nu va. Pirmas rimtesnis laimikis, karšiukas. Na va, mano lempiečka. Puikiai apšviečia viską. O lempą pasidariau, turėjau va tokią didelę lempą. Tik tais iš AliExpress'o nusipirkau plokštelę ledų. Ir įsidėjau. Čia nuo kumo paprastai dar klemikės reik nupirkti. Ir bus ledas. Tai žodžiu, turim pirmą karšiuką. Reikia dar pakarpyti slieko, duoti tašką. Gal pagausim didesnę, gal karosas koks ateis. Matysim. Turiu biškį džiugesėlį. Tai tą pačią. Galvoju dar papurkšti česnako. Mažu koks karosiokas susigundys. Gaudau su Kaizu feeder. Labai gerai. Karšiukas pasikerta. Ir visai kita žuvis. Du gabaliukai va. Wow.
Turim antrą. Bet aišku, dydžiai neįspūdingi. Dydžiai neįspūdingi. Bet vis tiek smagu. Karšiukai. Masaliokas. Žinau, dėl ko aš neramiai sėdžiu. Žmona įdėjo šalti barkščių į ramašinį. Taip kyla noras nait suvalgyti. Bet kai karšiukai pradėjo kept, tai kažkaip, nežinau, gal dar vieną, du pagaunu. Eisiu pasimt šalti barkščių. Kavos pasidarysiu. Įsipilsiu. Gal tokį aptarimą padarysiu paskui. Kaip kas sunku. Kažką papliurpsim. Leisgi viso. Net neįdomu trau. Šiuką jauku. Karšensas. Ką, pasiėmiau antrą kuotą. Pamėginsiu užmesti ten, kur šėriau. 30 metrų. Gal ten kokios gyvybės yra. Nes dabar šitas taškas 21 metrė kol kas iš po paskutinio karšiuko tik plakis. Nežinau, ar ten užmečiau. Kas sunkiausia naktį yra? Pataikyti tiksliai į tašką. Nes tu nebematai orientyro, kurį mėtė į dieną. Todėl gali būti, kad šėriu didesnį plotą ir žuvis. Sunkiau randa mano masalą. Ilgiau reikia laukti kibimo. O,
kibimas ant šitos. O, vau, vau, vau. Nu, kažką pakirtau. 30 metrė. Jau čia bus plakis. Taip, aš atspėjau. Plakiukas. O jezu, kairės. Mėginsim uždėti daugiau sliekų. Būtų masyvus. Masyvus masalas. Pamiksuosim su mišliniu. Nu, tokį. Bandysim. Upa. Nu, kur primoviau daug sliekų. Kažkas rimčiau paėmė. Pupupupu. Nu, dar vienas karšiukas. Iš tolimesnio taško. Galbūt biški toliau jie pasitraukė, nes artimas tai tildom. Tai va. Ką, turim vakarienę. Biški buvo apsivertas, tai turim, kaip minėjau, šaltį barkščių. Ką biški užkasim, dabar vėl ilgas išlaukimas žiūriu. Šito žuvies labai ilgai laukiau. Gali būti lyg fišas. Bet tiesiog karšiokas. Karšiokas. Atsikabino pats. Bet šitas nespardysi gerai. Nedidelis. Bet spardysi šitas. Ne tai, kai tie prieš tai. Partempio atrodo, kad niekas neužkibė.
Nu ką. Tai va, baigiau pasirodymą. Karšiukų atėjo. Jaukas suveikė. Sliekų pakarpimas taip pat davė savo. Kibo ant kelių sliekelių, ant daug sumautų sliekelių paskui. Žodžiu, viską matėte, eigoje viską rodžiau. Labai patiko kabliukai gurzos. Naują modeliuką bandžiau. Iš tikrųjų labai, labai patiko. Čia kažkur pamatysite nuotrauką jų. Pavadėlis ir toks dirbo, ir ilgas, ir trumpas, nebuvo jokio skirtumo. Taigi, misija sliekas įgyvendinta. Nepamirškite dalyvauti konkurse, kurį paskelbiau. Rašykite mivardį, būtinai prenumeruokite kanalą. Mūsų jau virš 2000. Jėga! Super! Tiesiog neturiu žodžių, kaip smagu, kai taip auga prenumeratoriai. Mes stengiamės. Taigi, paspauskite laiką. Jeigu patiko toks formatas kaip šiandien naktinis, taip pat parašykite savo nuomonę. Patiko, nepatiko. Ar norėtume daugiau tokių naktinių išvykų. Tai va, paleidžiu žuvį, o mes susitiksime kitame filmuke. Ate. Ar tempiau kai lavoną? Jokio pasipriešinimo.